Labas, čia Ramūnus atmerkakis.tv. Šiandien tenka daryti netgi mašinoje, kadangi laukia šalta, bet mašinoje tenka daryti, nes labai visur kažkaip tai sudėtinga ir namuose sudėtinga, sunku, bet tai mes nesustabdysime. Ne? Tai turi būti, kas turi būti padaryta, tas turi būti. Šiandienas video labai bus paprastas. Apie tai, apie labai važną dalyką. Kaip mes nusivažę esame, kaip mes iškraipę esame supratimą apie verslą, apie iš kur pinigų ir būtent tai yra pagrindinė priežastis, kodėl mes apskritai neparduodame, nesukūrėme kažko ypatingo, ypatingo verslo ir, kaip, ir taip pat, kodėl mes nesame įkvėpti apskritai kiekvieną dieną su, bendrauti su žmonėmis ar su verslo atstovais. Um, ir jeigu taip pažiūrėtume į paprastą dalyką. Sutokit, aš morku meistras, nesu Žmogus, kuris mėgsta morkas auginti. Ne, man patinka, man patinka morkas, man patinka, uh, kaip jos auga, man patinka tos tiesios gražios, man patinka jas tikti natūrales medžiagas ir taip toliau. Ir man patinka iš tikrųjų jų pats skonis, man patinka sultys, man patinka viskas, kas juom yra, aš jas auginu ir taip toliau. Ar nelogiška, kad jeigu aš darau verslą, aš nedarau dėl pinigų. Aš darau tai, kad aš mėgstu pačias morkas, man patinka morkos. Man patinka jūsų skonis, man patinka žmonėms duoti, man patinka, kai žmonės atvažiuoja pas mane, aš duodu šiems paragauti tų tikro morkų skonio. Nelogiška, kad tada jie už tai ir mokėtų, jie už tai duotų pinigus ir aš duočiau pinigus ne už tai, kad aš darau verslą, o už tai, kad aš auginu, kas man patinka. Ir tai kažkam tai yra didelė vertė ir už tai žmonės moka. Ir kai pažiūrėjus į mūsų kompanijas, jie apskaitai, ką žmonės, mes ką darome, netgi dažniausiai mes galvojame, gerai, mums reikia pinigų, mums reikia pinigų, mums reikia gerai, ką dabar daryti, kad pinigų ir taip toliau, ir taip toliau. Ir visa tai nuvažiuoja į tokią nesąmonę, į tenų grybąją, kur mes pametam, kas mes iš tikrųjų esame, kodėl mes norime kažką daryti ir mes tą jaučiame, kad visi kiti irgi dėl to padaro, dėl to nėra to įkvėpimo, nėra to užsivežimo gyvenime, nėra tų nuostabių dalykų, kodėl, kodėl aš norėčiau eiti paskutinti kitų žmonių, nes nėra tuo vava, va, man patinka morkos, man patinka jūsų kojas, man patinka žmonėms padėti su, su skoniu, kad jie iš tikrųjų ragautų sveikus dalykus ir tai, kas jiems labai labai patinka ir sveika. Mes tą pamirštame. Ir pagrindinis dalykas, kas, kas žmonės motivuoja, dirbant su kitais žmonėmis ir kodėl nori tinklinės marketingo kompanijos jungtis ir taip toliau, nes ten yra tas būtent dalykas, ten dažniausiai būna tas užsivežimas, tas meilė tam, ką tu darai, noras pasakoti apie tas sultis, apie vitaminus, apie tas draudimus ar kažką tokio ir taip toliau. Ir jeigu mes tą pamirštame, mes patys būname toj nesąmoniai, kur mes darome dėl pinigų, mes nesame kitiems žmonėms įkvėpimas. Ir aišku, mes tada ieškome, kas mums įkvės, įkvės, nes mes patys išsiemę esame, patys neturime įkvėpimo, patys ieškome kažkurti, kas kažkas mus įkvėptų. Filmai, serialai, dar kažkas, dar kažkas, kad tik tai mes geriau pasijaustume. Ir tai yra tiesiog labai vidutiniško, netgi prasto gyvenimo požymis. Jeigu nori tikrai jaustis labai gerai, jaustis laimingas ir netgi kitiems žmonėms padėti, turi rasti savie, kas tau labai svarbu, kas yra tavo taugnelė, kas yra tau svarbiausia ir paskui tai eiti. Jokio atsitraukimo. Nėra. Šią dieną, jeigu mes dabar pradam kažkaip tai depresuoti, mes pradam blogai jausit ir taip toliau, tai vėlgi lygiai tas pats, ką antroji dienoje sakiau. Sėdim ir nieko nedarom, galvojam, kaip viskas užšikta. Kaip blogai, ką čia daryti ir taip toliau ir ieškome įkvėpimo lygti kažkas aplinko mums duos. Viskas yra čia viduje, viskas yra mumyse. Jeigu mes to negalim rasti savyje, Niekas mums kitas nepadės, nes kai tik tai rasime žmogų, kuris mums tą duos, mes išsaugdysime pripratimą prie jo ir kas tada seka, nusivylimas didžiulis, kodėl, dėl to, kad tas žmogus negali kiekvieną akimirką mums padėti jaustis geriau. Niekas neatsakingas už mūsų laimę, mes patys atsakingi už mūsų laimę, jeigu mes nemokame būti laimingi. Kiti žmonės galbūt laikinai duos mums meilę, bet mes tada būsime tokie, jeigu jis, tai kad eisime, ieškosime žmonių ir tik, tik kas nors nustos mums meilę duoti arba pasipriešins duoti mums meilę ir dėmesį ir gerą jausmą, mes iš karto to žmogas bandysime sunaikinti, mes iš karto bandysime nuo jų bėgti, mes padarysime jos blogus, prastus, bandysime sukurti visą aplinką, kad tik tai įrodytume, kad čia jų problema čia nemės. Iš ko aš tai žinau? Aš visą tai perėjau. Visą tai žinau, perėjau pats. Iš suprantu. Kėra nesąmonė. Kaip. Kaip liūdna iš tikrųjų. Tai jeigu dabar nedarai, kas tau patinka ir nepasako, tie visi marketingo video yra apie tai. Pasako, kas gali būti, kas yra, kokios galimybės yra. Visą tai tu gali pasakoti. Ir kai tu pasakai, kai daliniesi su kitais, žinai kas atsitinka, kai ta žmonės pamato, kad tu čia ne dėl pinigų, kad tu... tau nesvarbu. Pagrini, ne pagrindinis dalykas - pinigai. Tau svarbu žmonėms iš tikrųjų padėti. Kai tai turi, kai tai gali pertikti, kai kiti žmonės tą pamatys, ne visi, bet tai tie žmonės, kurie tam pasiruošia, kuriem iš tikrųjų tai svarbu, kurie ego savo palikę ir kuriem svarbu yra gyventi normalioje visuomenėje, kur žmonės iš tikrųjų vienas, kita, vienas kitam padeda, tie žmonės bus pasiruošę ir ateis pas tavę ir padės tau. Padės tau pinigais, padės tau pirkdamas tavo produktus, paslaugą. Prisijungdamas galbūt ne jisai, nepirks ne iš tavęs, bet jisai tau padės kitų žmonių rasti. Ir jeigu tu to nedarai, tu labai daug prarandi dėl savęs. Tai tiek. Šiandien tiek video. Jeigu kažkokių klausimų, netgi pasakyk, ką tu supratai iš tame video, padėk, gal kažkokių klausimų turi, ką norėtum, kad būtent įsigilintume, parodytume, kaip kas vyksta. Tiesiog apačioju komentarai, parašyk komentarus. Um, Parašyk, kas tau svarbu, kokie klausimai ir mes tada aptarsim juos. Gerai, tai čia Ramūnas iš Atmerkakis TV ir sekantičios dienos video jau rytoj. Iki.